Aš vaidinu jauną vaikinuką amerikietį, kuris patenka į miestelį su didelė bėda, jisai serga, žodžiu, viena koja, taip sakant, grabe. Jis yra buvęs bokso čempionas ir tai va. O aš kuriu personažą, atsispirta nuo Viktoro Hugo romano Paryžiaus katedra, Smeralda. Režisierius sakė, kad mes nelabai bandome atkartoti tai, kas yra iš kitų kūrinių. Tu tiesiog sukuri tą savo pasaulį, kurį, nu, mūsų pasaulį, kurį mes dabar kuriame. Taip, bet yra dalelės, kurios atspindi gerai ten tas pats vardas, gal kažkokia tai kūno fizika, kažkokios tai santykių detalės, kažkokie tai troškimai, kurie yra iš tų senesnių kūrinių ir juos vis tiek reikia remtis. Tai yra kaip pagrindas, dugnas, iš ko mes galim pažinti ir suprasti tuos veikėjus. Taip, aš antrinu Irenai. Man atrodo, mes nekuriam jų visiškai tokių, kokie jie išrašyti savo originaliuose kūriniuose. Tai yra kaip, čia gal toks kvailas pavyzdys, kaip visi esam turbūt matę Šereką ir ten yra surinkti iš pasakų veikėjai ir jie, va, Šereko tame animaciniam filmuke, jie veikia kitaip, negu jie yra parašyti tose pasakose. Taip pat ir čia, tai yra lyg ir tolimesnis etapas, va, kas būtų, va, jeigu tų veikėjų iš jų originalių literatūrų prasitestų gyvenimas. Esmeralda nugyvena va tą gyvenimą, kuris yra aprašytas tame romane, ir Camino Realis yra tai, kas vyksta po to. Jokiais. Ne, tikrai. Vaidint su kursioku, kolega dabar jau, kažkaip lengva. Bent jau man tikrai lengva. Man irgi visiškai nebuvo problemų. Čia, man atrodo, net yra dovana, kad po akademijos gali kurti profesionaliam teatre su žmonėm, kuriuos pažįsti, nu, kaip nuluptus. Ši pjesė šiaip savų laiku buvo parašyta, nu kaip, jinai buvo ne savo laiku parašyta, ta prasme, gerokai anksčiau negu panašaus stiliaus kitos pjesės, kurios buvo vėliau parašytos. Kalbu apie absurdo literatūrą. Nes dabar tai vadinama poetiniu absurdu, jei neklystu. Bet tuo metu, kai jinai buvo parašyta, absurdo dar nebuvo kaip tokio įvardinto dalyko. Tai šita pjesė, jinai tokia buvo kaip pranašas ateities teatro formai, galbūt.